Tai neįtikėtina, jie bando panaikinti apsaugančių žmogaus teisės įstatymus, jie įteisino slaptus areštus, šnipinėjimą, visos tos pačios sistemos įdiegtos Anglijoje, Europoje, JAV. Biurokratija netgi pavadino tas pačias programas tais pačiais pavadinimais. Tai viskas buvo organizuota tarptautinėme lygmenyje. Mūsų aukščiausiojo teismo 5 nariai per pastaruosius 2 metus sakė, kad jie vadovausios pirmoj vietoj ne mūsų, bet jungtinių tautų teismo sprendimais. Bet tai yra despotizmas, kurį mes turime Briuselėje ir Manhattane. O dabar Obama pasirašė vykdomą įsakymą, kuris Interpolui suteikė diplomatinį imunitetą netgi nuo mūsų FTB. Taigi aš noriu pakalbėti su mūsų svečiu apie tai, ką reiškia gyventi tokioje tironijoje ir kaip galima tam pasipriešinti. Gottfried Blumas, mūsų svečias, jis yra ekonomistas, jis yra galingų tarybų narys Europos parlamente. Likite su mumis. Serija, susidaro toks įspūdis, kad kai ES bando įgauti vis daugiau galių ir širkščiau elgtis su žmonėmis, tai vis daugiau ir daugiau šalių balsuoja už tai, kad tos galios nebūtų išplėstos. Bet tuomet referendumai yra pakartojami, kol jie išgaus tas galias. Atrodo, kad Graikija ir kai kurios kitos šalis bankrutuos ES. Vis dažniau pradedama kalbėti apie tai, kad galbūt ES subirės. A. Ar tai tikslus spėjimas? B. Ar to reikėtų tikėtis? Turiu meni, kaip galime pasipriešinti tiem žmonėm? Na, tam tikros problemos yra tame, kad yra šiokių tokių skirtumų tarp Jungtinių valstijų ir Jungtinės karalystės įstatymų. Mes turime 3 pagrindinės mūsų teisinės sistemos ašis. Tai yra nekaltumo prezumpcija, prisiekusiųjų teismas ir asmens neliečiamybės koncepcija. Tai yra, kuomet negali nieko suimti ir įkalinti be teismo sprendimų ir be teisminės sistemos. ES perėmė taip vadinamą Napoleono kodeksą, kuris neįgyvendina nei vieno iš šių dalykų. Ir mūsų aukščiausias teismas, kuris buvo Lordų rūmose, buvo mūsų paskutinis teisėtas apeliacinis teismas ir jį perėmė Europos bendrijų teisingumo teismas, kuris dabar yra viršesnis. Bet tai yra visiškai skirtinga teisinė sistema. Jie turi nurodančiąją teisinę sistemą. Ir šie 2 dalykai yra labai skirtingi. Ir tą klausytojams reikėtų suprasti, kadangi nuo čia viskas prasideda. Sistema, kurią mes turime Jungtinėje karalystėje, yra daugeliu požiūrių labai panaši Jungtinių valstijų sistema. Čia teisinė sistema nurodo, kokių dalykų negali daryti. Taigi turime krūvą įstatymų, kuriuose išvardinta, ko negalima daryti. Mes visi sutinkame, kad tai iš esmės yra teisinga. Bet valdžios sistema, kuri ateina į Europą, ir mano manimo ateis Jungtinės valstijas, yra tokia, kuri nurodo, kas leistina daryti. Tai yra nurodančioji teisinė sistema, o tai yra labai bloga ir labai pavojinga sistema. Mes nenorime valdžios, kuri mums nurodinėtų, ką mes galime daryti. Mums tai reikia krūvelės įstatymų. Ir norėčiau pateikti mažą analogą, kuriuo dažnai pasinaudoju, kad jūsų klausytojams būtų lengviau suprasti, ką bandau pasakyti. Tie iš klausytojų, kas turite vaikų, jūs turbūt kaip ir mes čia Anglijoje sakote jiems, klausyk, tu negali daryti savo kambarį keletų dalykų. Negali rūkyti, negali garsiai klausytis muzikos, naktį neleisite savo dukrai likti su jos priešingus lyties draugu ir taip toliau. Yra gal tuzinas draudimų. Bet apart to, kambarys priklauso paaugliui, tai jo erdvė. Ir manau, visą laik norėjome, kad būtų panaši sistema mūsų šalyse. Jei pradėsime sakyti vaikams, ką jie gali daryti, tuomet turėsime prisilaikančiai įstatymų raidės visiškai nurodomąją sistemą, kurios niekas nenori. Taigi, tai reiškia, jog jūs prarandate šią laisvės formą, turėdami tokius įstatymus. Ir kaip teisingai minėjote prieš tai, Aleksai, tiek daug jaunų žmonių mirė kovodami už šias laisvės per pastarusius 100 metų. Neįtikėtina. Bet išsiplėšint, tai ar tai jiems nebuvo skausmingas smūgis, ar net mirtinas smūgis, kuomet tas jų Kopenhagos susitarimas tiesiog buvo tiekštas jiems patiems savo į veidą? Arba, kaip sakė Gordonas Braunas, ei, mes juk visada buvome neišrinktaisiais biurokratais. Mes tiesiog pasirašysime susitarimą ir pradėsime stebėti valstybės, nesvarbu, nori juos to ar nenori. Ir mes pradėsime apmokestinti Angliją, ES ir JAV, ir mes imsime tos pinigus ir perduosim tiem privatiem bankam, kad jie galėtų paskui nusipirkti valstybės ir kad jie
galėtų tai nevaržomai daryti ir nebūti nubausti. Jie parodo, kokie jie yra tironai, ir net kai Kopenhagos reikalas nepavyko, jie vis vien veržiasi su tuo į priekį. Regis, kad modernioji politikų klasė visiškai neatsižvelgia į vidutinius balsuotojus. Berods jiems visiškai nerūpi, ką galvoja balsuotojai. Pavyzdžiui, mano partija, Jungtinės karalystės nepriklausomybės partija, per paskutinius Europos rinkimus birželio 4 dieną buvo antroje vietoje per visą Jungtinę karalystę. Ir jūs žinote, kaip tai yra sunku įkurti tenai naują politinę partiją. Dvipartinėje Jungtinės karalystės ir Jungtinių valstijų sistemoje tas yra beveik neįmanoma. Ir jau akivaizdžiai matosi, kaip jaučiasi dauguma žmonių ir jie toliau yra ignoruojami. Ir žinoma, jūs žinote, kad prancūzai balsavo prieš jų referendumą vos prieš porą metų. Prancūzai balsavo prieš, olandai balsavo prieš. Jie neleido britams turėti referendumą dėl naujos Lisabono sutarties, kuri yra užbaigiamoji sutartis, kuri yra savireguliuojanti sutartis. Taigi demokratija buvo visiškai išimta. Šis iki nebuvo visiškai jokios demokratinės dimensijos. Sire, mes turime padaryti pertrauką. Mes dar turėsime ilgą pokalbį šią temą ir žiūrėsime, kaip galima nugalėti tuos žmonės esančius kitoje barikadų pusėje. Na, žinoma, mes jau daugelį perspėjome apie tų žmonių antidemokratinę natūrą, bet ką galime dar padaryti? Vos prieš kelias dienas Krisis Matiusas gyrė Sol Alinskį, pripažintą užkietėjusį komunistą, Amerikos komunistų lygos ir kitų vadinamo komunistų komunistų, kuris reikalavo siūsti amerikiečius į perauklėjimų stovyklas, kuris skyrė savo knygą Taisyklės radikalams Luciferiui. Tiesiog negali to išsigalvoti, tiesa yra daug neįtikinamesnė nei melas. Hillary disertacija buvo paskelbta valstybinio saugumo objektu. Norėčiau nušviesti, kas buvo paviešinta. Jie paskelbė, kad dabar tai valstybinio saugumo objektas. Lygiai tas pats buvo su Obamos atveju. Bet dabar Kurtas Nemo Infowars.com tinklapio redaktorius ką tik man tai atsiuntė ir pranešama, kad yra daugiau disertacijų. Mes tą peržvelgsim, pertraukos metu patikrinkim ir pažiūrėkim, kiek jų yra čia. Turiu minį, dalis visada buvo viešai žinoma, bet vaikinas tai ir paskelbė, buvo paviešintos disertacijos. Patikrinkim, kas čia yra. Antraštė skamba taip. Tai yra tik tai Alinskio modelio analizų kova. Mokslinė disertacija menų bakalauro stipendijos konkursui pagal ypatingą garbės programą Woolsey College'as Wesley, Massachusetts'as. Hillary Clinton parašytas politinių mokslų darbas gegužės 2, 1969 metai. Jūs matyt būtumėt norėję gauti šį laikraštį gegužės 1, bet gauti truputį vėliau. Okei, komunistų poilsio diena. Mane pykina šie žmonės. Kodėl čia matote tuos stambius bankus, didelius pinigus, skirtus socializmui ir komunizmui? Kadangi jie gali atimti vidurinės klasės pinigus, kontroliuoti mūsų gyvenimus, monopolininkai, kapitalistai gali išstumti konkurentus ir paskui jie gali turėti pulką ginklų žudikų komunistų, kurie sukinėtųsi aplinkui ir marširuotų uniformuoti. Grįžtam prie ekonomisto, karo veterano, jisai yra ekonomikos bei finansų komitetų narys ES parlamente ir taipogi aplinkosaugos komitetų narys Godfrius Bliumas yra mūsų svečias. Sere, kalbant apie mąstysiną, jūs buvote parlamente kiek, 5 metus? Taip, visiškai teisingai. Taigi buvote šalia tų globalistų, buvote tarp tų, kuriuos galima būtų pavadinti dresuotais šunimis, daugiausiai jie yra iš rytų Europos ir nepaslaptis, kad jiems patinka tironija. Aš nepliekiu rytų europiečių, bet daugelis tų vyrukų yra buvę struktūrininkai, arba kaip čia pavadinus komisarai. Aš mačiau sąrašą, daugelis jų buvo užkietėję galvožudžiai, žiūrint krikščionių akimis. To nesugebėtum išsigalvoti ir visi šie dalykai iš tikrųjų vyksta. Tai kokia tų žmonių mąstysina? Kas verčia juos taip elgtis? Ir koks jiems buvo smūgis tai, kas nutiko Kopenhagoje, ir ką iš tiesų jiems patiems reiškia aplinkosauginis judėjimas, kadangi mano tyrimas rodo, kad jie nėra visiškai idiotai, jie žino, kad tai yra šaltakraujiškas resursų atimimas, ir jie žino, kad tai melas. Žinot, mes čia Austinėje irgi turime vietinius komisarus, ir pietaujant, man teko su jais kalbėti, ir jie sakė, Aleksai, prisijunk prie komandos, mes visus apiplėšinėjom. Turiu omeny, jiems tai atrodo vieni jokai, ar pas jūs ten tokia pati situacija su tai žmonėm? Ne, to nėra parlamente. Aš bendrauju su žmonėm, kurie nėra tokie protingi kaip tie.
Man tenka bendrauti su žmonėm, kurie iš esmės yra kvailiai. Daugelis jų, kaip sakiau, negavo naudos iš mokyklinio išsilavinimo. Jūs laidos pradžioje jų girdėjote mano kalbą, kurią sakiau parlamente. Mes turime reikalų su žmonėm, kurie tiki, kad anglies dvideginis yra kažkokie tai teršalai. Aš turiu reikalų su žmonėm, kurie nežino, kas yra anglis ir kas yra anglies dvideginis. Aš bendrauju su tokiais skirtingais žmonėmis, kurie nežino skirtumo tarp anglies dioksido ir sieros dioksido. Aš turiu reikalų su žmonėm, kurie yra beveik neįtikėtinai kvaili. Ir juos čia tikslingai įkišo pagrindinės partijos, kad vėliau netektų pasninkauti. Taigi, kai kalbame apie reikalus Kopenhagoje, tai iš tiesų susiduri su mano tarybos nariais, kurie iš tikrųjų tiki šitom nesąmonėm. Ir jie tiki tom nesąmonėm, nes jie nori tikėti. Ir aišku, nėra didesnių lengvatikių už tuos, kurie nori tikėti tuo, kas jiems buvo pasakyta, bet galiausiai jie tampa pavojingi. Iš tiesų, kiekvienas komitetas teisinasi ekologiniu pavojumi. Tai valdžios paėmimas, tai reiškia, kad mes galime kaskart perimti žmonių vis daugiau valdžios, kuomet procesas minimaliai demokratiškas, kadangi jei mes neatimsime tų galių, už kurias žmonės mokėjo savo gyvybėmis metų metais demokratiniai visuomenėje, tai ateis pasaulio pabaiga, juk tai nuostabi mintis, Aleksai, negi ne taip.